Garbėzu Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks trečiadienį gruodžio 9 dieną. Dieve, ateik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Aleliuja. Kurėjau dieviška žvaigždžių, šviesybė tikinčių žmonių, o Kristo atpirkai visus, išgirsk maldavimus graudžius. Žmonijos pasigailintis, iš prapulties ištraukintis, pasaulį silpną gelbsintis, žaizdas kaltųjų gydantis. Kai sutemos jau leidusi iš garbingosios motinos, mergelės iščių užgimiai, tarsi jaunikis žengdamas. Tad prieš galybę tavoje visi ant kelių puolame, ir danguje, ir žemėje, visi mes tavo valioje. Maldaujame švenčiausiasis pasaulio teis ateisintis, nuo priešo klastingiausiojo strėlių šioje žemė gelbėgi. Geriausiasis karaliau, tau, su tėvu, tėvų negarbė, ir dvasiai atgaivintojai, per amžius besibaigiančius. Amen. Laukime palaimintosios vilties ir mūsų gelbėtojo šlovės atėjimo. Laukime palaimintosios vilties ir mūsų gelbėtojo šlovės atėjimo. Iš tikro mano siela ramiai laukia Dievo, išgelbėjimas iš jo man ateina. Tik jis mano ola ir išganimas mano. Užuovėje mano niekada nedrebėsiu. Ar ilgai jūs visi puldinėsite žmogų, geisdami jį sutriuškint, lyg pašlyjusią sieną, sugrūvančią tvorą? Tikrai, jie samokslauja, trauždami jį išstumti iš aukštos jo vietos. Griebėsi jie melo, laimina lūpom, o širdimi keikia. Iš tiesų ramiai lauk Dievo mano siela, nes iš jo viltis man ateina. Tik jis mano uola ir išganimas mano, užuovėje tikroji, niekada nedrebėsiu. Dievas mano išganimas ir gyrius, mano stiprybės bokštas, tik Dieve prieglobsis mano. Pasitikėk juo visados mano į tautą, jo artume išlieki savo širdis, jis užuovėje mūsų. Žmonės tie yra tikrai, tik tai rūkas, mirtingieji tik regimybė. Visi sudėti ant svarstyklių, jie tesvertų mažiau užmiglą. Tad venkite smurto, tuščių vilčių į plėšikavimą nesudėkit. Jeigu turtai ir didėtų, širdimi prie jų neprisiriškit. Vienasik Dievas kalbėjo, dusik girdėjau, Dievui priklauso galybė. Viešpatie, ištikima yra tavo meilė, kiekvienam tu atlygini pagal jo darbus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Laukime palaimintosios vilties ir mūsų gelbėtojo šlovės atėjimo. Mūs te laimina Dievas, mums te šviečia jo veidas. Mūs te palaimina Dievas, mums te šviečia jo veidas. Tebūna Dievas mums maloningas, mus te palaimina, mums te šviečia jo veidas. Tegu tavo kelią žemė pažįsta, o visos tautos tavo išganimą. Dieve, tave te garbina tautos, visos tautos tave te šlovina. Džiugaus ir krikštaus žmonės iš džiaugsmo, nes tu tautas valdai teisingai, žemėje tu esi, tu vesi žmoniją. Dieve, tave te garbina tautos, visos tautos tave te šlovina. Te duoda žemė savo derlių, te laimina mus Dievas, mūsų Dievas. Te laimina mus Dievas, te bijo pagarbiai jo visa žemė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžių. Amen. Mus te palaimina Dievas, mus te šviečia jo veidas. Jame visa sukurta ir visa jo laikosi. Jame visa sukurta ir visa jo laikosi. Dėkokime Dievui Tėvui, kuris padarė mus tinkamus, paveldėti šventųjų dalį šviesoje. Kuris iš tamsybių valdžios mus išgelbėjo ir perkelė į savo mylimojo sūnaus karalystę. O jame mes turime atpirkimą, nuodėmio atleidimą.
Jis yra neregimojo Dievo atvaizdas, visos kūrinijos pirmgimis. Nes jame visą sukurta, kas tik yra danguje ir žemėje. Kas regima ir neregima, ar sostai, ar viešpatystės, ar kunigaištystės, ar valdžios. Visa sukurta per jį ir jam. Jis yra pirma visų daiktų ir visa jo laikosi, ir jis yra galva kūno bažnyčios. Jis pradžia mirusiųjų pirmgimis, kad visame kame turėtų pirmenybę. Dievas panorėjo jame apgyvendinti visą pilnatvę ir per jį visą su savimi sutaikyti. Jo kryžiaus krauju darydamas taiką, per jį sutaikyti visą, kas yra danguje ir žemėje. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Jame visa sukurta ir visa jo laikosi. Skaitinys iš 1 laiško Korintiečiams 4 skyriaus. Neteiskite ko nors prieš laiką, iki ateis Viešpats, kuris nušvies, kas tamsoje paslėpta ir atskleis širdžių sumanimus. Tuomet kiekvienam teks pagyrimas iš Dievo. Ateik į mūsų vaduoti Viešpatie galybių Dieve. Ateik į mūsų vaduoti Viešpatie galybių Dieve. Te šviečia mūsų veidas tavasis ir mes išgelbėti būsim. Viešpatie galybių Dieve. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Ateik mūsų vaduoti Viešpatie galybių Dieve. Zione, tu būsi atnaujintas ir išvysi teisųjį ateinantį pas tave. Zione, tu būsi atnaujintas ir išvysi teisųjį ateinantį pas tave. Mano siela šlovina Viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nei didžių dalykų padarė man visa galis, ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gėrybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Zione, tu būsi atnaujintas ir išvysi teisųjį ateinantį pas tave. Nuolankiai melskime Jėzų Kristų mus išvadavus iš nuodėmių, tamsos ir su pasitikėjimu. Į jį kreipkimės, bei jį kvieskime. Ateik Viešpatie Jėzau. Ateik Viešpatie Jėzau. Viešpatie surink tautas iš visų kraštų ir atnaujink savo amžinąją sandorą su jumis. Ateik Viešpatie Jėzau. Dievo avinėlė atėjęs naikinti pasaulio nuodėmių, nuvalyk mūsų nuodėmių purvą. Ateik Viešpatie Jėzau. Atėjęs atpirkti to, kas buvo pražuvę, antrą kartą ateidamas nebaus, kad pirktųjų. Ateik Viešpatie Jėzau. Mums tavimi pasitikintiems suteik amžinai džiaugsmą. Ateik Viešpatie Jėzau. Gyvų ir mirusių teisėjau, mylingai priimk tarp išrinktųjų mūsų mirusius brolius ir seseris. Ateik Viešpatie Jėzau. Trupoje tyla ir sakykime savo asmeninius maldavimus ir prašymus Dievui. Ateik Viešpatie Jėzau, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien, ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Visagali Dieve, tu mus ragini taisyti kelią Viešpačiui Kristui ir godi to dangaus gydytojo artumu, tad išgydyk visas mūsų dvasios silpnybės, prašome per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mus te palaimino, te saugo nuo visokio blogio ir tu nuvedi amžinai gyvenimą. Amen. Dėkui mūsų bendrą malonę.